Istorijos centre yra Kristus, kuris užtikrina naujoves ir atsinaujinimą kiekvienoje epochoje. Dievas Jėzuje davė ir pasakė viską, bet kadangi jis yra neišsimamas lobis, šventoji dvasia niekad nenustoja apreikšti ir aktualizuoti jo slėpinio. Todėl Kristaus ir bažnyčios darbas niekada neregresuoja, o visada progresuoja, sakė Benediktas XVI prieš sekmadieninę viešpaties angelo maldą, kurią sukalbėjo su 4000 maldininkų Castel Gandolfe. Prieš tai šventasis tėvas priminė šventojo Bonaventūros, Pranciškaus Asyžiečio įpėdinio, vadovaujant mažųjų brolių ordinui viziją. Pranciškus pažodžiui laikėsi Evangelijos pasakojimo apie tai, kaip Jėzus siuntė apaštulus į misiją, liepė eiti po du, nieko nesiimant į kelionę be lazdos, vienos tunikos ir kurpių. Pranciškus tapo ištikimų Kristaus liudytoju ir buvo perkeistas į kitą Kristų.